jaudinanti drama, paremta tikrais faktais. Iki, tėta. Draugystė, kuri padeda išgyventi, kai likimas siunčia sunkiausius išbandymus. Tėt, viskas susitvarkys. Viskas bus gerai. Šiandien pas mane atvažiuoja draugės. Anksčiau aplankydavo dažniau. Aldutės tarp mūsų jau nėra. Emilis Lukne daug metų gyveno užsienyje. Vėliau sugrįžo, turi dideles gražias šeimas. Ir mes jau artėjame prie 30 tūkstančių dienų, kurias panašiai visi šiame pasaulyje nugyvename. Įdomi ir nepakartojama kelionė, kurioje susitinkam tik vienam kartui. Ir kas beatsitiktų, kad ir kokiam sudėtingam kelyje pasiklystumėte, atsiminkite, jog to kelio gale visada yra šviesa. Leonė, bėganti į šviesą. Kinuose nuo lapkričio pirmos dienos.